Šį kartą operos ir baleto teatras paruošė staigmeną patiems mažiausiems mūsų teatralams, kuriems galbūt yra dar per sunku išbūti visą ilgą spragtuko spektaklį. Šio spektaklio idėja kilo 5 mūsų teatro muzikantams, sukūrusiems spragtuko siuitą. Ir šios siuitos dėka atsirado mergaitės Marijos istorija, skirta patiems mažiausiams mūsų žiūrovams. Šita trumpoji versija turbūt turi tą didįjį skirtumą, kad jinai gali būti skirta būtent mažesniems vaikams, kurie negali išbūti viso spektaklio teatre. Arčiau baletas, arčiau šokėjai, susipažinti su muzikantais, su instrumentais. Galbūt tai ir yra tas skirtumas nuo to didžiojo spektaklio. Mergaitės Marijos istoriją jums papasakos dėdė Droselmaieris, o taip pat jūs galėsite susipažinti ir su muzikantais, bei instrumentais, ir jų garsais, kurių paprastai ant scenos mes nematome. Mano rankose yra stebuklinga fleita. Tai yra fėjos magiška burtų lazdelė. Šitam spektaklyje išgirsite šitą temą. Ir jinai skambės gėlių valsė. Mes labai džiaugiamės, kad vasarį 26 dieną 12 valandą galėsime čia susitikti su pačiais mažiausiais, jų mamomis ir tėveliais. Tad labai labai kviečiame, bus tikrai labai įdomu.